Panevėžyje bus atnaujinama dar viena erdvė. Miesto savivaldybė kartu su akcinė bendrovė Panevėžio statybos Trestas pasirašė statybos rangos darbų sutartį dėl Senvagės teritorijos ir jos prieigų Panevėžyje rekonstravimo darbų. Turėjom ir turim gražią miesto vietą Senvagę, kuri garsi gal ir visoje Lietuvoje. Va štai pasinaudodami europiniais pinigais, vykdami europinį projektą, šitą miestiečių pamėgtą vietą dar labiau atnaujinsim, išgražinsim ir atsiras ir tilteliai, atsiras ir naujos skulptūros, visa rekreacijos zona, tilteliai, dviračių takai, šaligatviai. Manau, kad ta pati vieta su nauju fontanu iš tiesų džiugins visus panevėžiečius. Įgyvendinant projektą, Senvagėje bus įrengti nauji mažosios architektūros elementai – sporto, žaidimų, poilsio ir apžvalgos aikštelės, įrengti tiltai į salą, atnaujinti želdynai, tvenkinio pakrantį, įrengti apšvietimo tinklai, o saugumo ištikrinti vaizdo stebėjimo kameros. Mūsų įmonėje Panevėžio statybos Trestui yra svarbu dalyvauti sparčiame Panevėžio atsinaujinime, kurios viešasis erdvės mes su liktų projektų užbaigimu ir sutvarkysime. Iš tikrųjų pasikeis miesto veidas ir bus ir patrauklesnė vieta, ir saugesnė visiems panevėžiečiam ir miesto svečiam. Numatyta, kad atnaujinimo darbai prasidės jau netrukus, o bus baigti per pusantrų metų. Projekto vertė 5 milijonai 700 tūkstančių eurų.